Būkite pasveikinti, bičiuliai, šiandien su jumis vėl sveikinasi BetSafe Lietuvos krepšinio lyga. Šiandien esame Kėdainiuose, Kėdainių arena prieš jūsų akis. Ir šiandien čia dar viena dvikova. Kėdainių Nevėžis priima Utenos Juventus komandą. Tęsiasi Juves ataka. Crawfordas iš pokrepšio šį kartą pavyksta pelnyti, o metimas netaiklus kol kas. Stringa puolime Kėdainių Nevėžis, čia labai geras perdavimas ir Vytautas Šulskis pelno du taškus. Radzevičius bando atsakyti tuo pačiu ir čia du taškai su pražanga. Giga klysta, Panajotis Kalaizakis greitoje atakoje, ir yra taškai. Dabar jau brolių tandemas, tai yra vieninteliai komandos žaidėjai surinkę. Sugebėjo pelnyti bent po tašką šiandien, čia Žygimantas Kučas ir tai tokia. Peliauskas ir krapšto iš jo rankų kamuolį Bryantas Crawfordas ir čia iš viršaus glūda kamuolį Crawfordas. Pražanga ir įskaitomi yra taškai, pagaliau labai ilgai. Dar viena Nevėžio klaida, Crawfordas greitame polime ir dar du labai lengvi taškai. Beliauskas iš toli pataiko, Paulinas Beliauskas, na, reikia tikėtis, kad tačiau čia pirmosius taškus kelinį Jelskas, Žemaitis. Vėl Juliui Kazakauskui, šis visiškai laisvas ir pataiko Julius Kazakauskas. Oi, dabar koks geras perdavimas. Juves atakai. Vaitkus iš toli, visiškai laisvas ir pataiko Ignas Vaitkus. Vaitkus. Oi, kaip Ignas Vaitkus čia pranėrė dabar po varžovų krepšių. Įveikė tris aikštė šeimininkam. Beliauskas dabar iš toli. Trys taškai ir pažanga. Oslo tik nesiryžo. Okua! Puikus, du prieš du, štai tokios reakcijos iš sirgalių. Pusmetimas. Panajotis Kalaidzakis, Beliauskui, šis iki galo, du taškai. Ir Žydūnas Urbanas prašo minutės. Klysta, klysta Utenos Juventus, Panajotis Kalaidzakis atakuoja, Kazakauskas, du taškai su pražanga. Uždarytas Crawfordas. Oi, bet kaip dabar išvengia varžovų gynybos Crawfordas ir ten pasinaudoja vieninkam ir Gytis Radzevičius dabar jau deda tašką šiuose rungtynėse. Kaip būtų pergalę šiandien švenčia ir toliau savo gerą seriją tęsia Utenos Juventus.